Šį video pristato energiniai gėrimai Kult. Into the mouth. Nice. Paskanaukime, užsikraukime energijos ir važiuokime prie video. Labai tikiuosi, kad šį kartą tokia pati avarija neįvyks. O vyre, viskas bėga. Okay. Okay, energijos gavom, kurios mums šiandien tikrai prireiks. Ačiū Kultui, o dabar važiuojam prie video. Kult! Energija žaidimams, energija viskam. Kult! Energija viskam. Sveiki visi, šiandien ar vėl susitinkame su Benju, Fendžiu, Kendžiu, Tendžiu, Krendžiu. Jeigu dar nematėte pirmojo epizodo, rekomenduoju pasižiūrėti. Jį galite rasti šio video aprašyme arba tiesiog mano kanale. O dabar tęsim žaidimą. Okay, tai praeitą kartą baigėm taip, kad kažkaip biškį subuginau žaidimą ir mes įdėjom saugiklį. Ir dabar lygtais mums reikia nueiti ten tą tokį kambariuką. Bet jeigu gerai pamenu, tai čia slampinėja kažkoks šūdžius. Kur šūdžius? Jo, šūdžius slampinėja. Aš greitai čia praeičiau gal. What the fuck? Kas atsitiko? Aš tik pradėjau žaist. Kas ten toks? Ai, gal man ant tų lašiukų negalima eit. Gerai, jisai kaip ir nuėjo. Ir mes greitai bandom dabar nueiti į tą kambariuką. Nieks nesivėja, okei. Okay. Va čia mums reikėjo, jo. Ten kažkoks bet tas čiuvas prismeigtas. Okay. Gal aš duris susidarau. Turim bendį, fendį, kendį, kendį. Ir čia kaip ir nieko daugiau nematau aš. O, dalykai kažkokie. Okay, pasimam dalykų. Spintelė, kurioje kaip visada nieko nėra. Čia, o, čia yra kažkas, okay. Tai užeinam. Ką čia turim? Kažkokios durys, ar galim įeit? Ne, negalim. Čia kažkoks lapelis, kažkaip parašyta. Žodžiu, vamžiai sproksta, vykdomi turai, sienos griūna, kažkas nepatenkintas. Ten realiai nieko labai svarbaus. Užeinam čia. Ir čia turim tą prismeigtą čiūvą. Ar jisai prisikels ir kažką padarys man? Baterija, okei, dar čia kažkokie dalykai, dar čia kažkoks dalykas. Čips, okei, suvalgom. Demon follower, demono sekėjas. Okei, čia jisai nuteistas. O, pasimsiu vamzdį? Ar gali tai būt, kad aš su tuo amžiu kovosiu? Jo, weapon of many uses, okei. Su pele galim daužyti priešus ir laužyti objektus. Žiauriai cool, pagaliau galėsim apsiginti. Okei, kur dabar einamės? Wow, vaikšik, čia į galvą. Sėdėk, ramus. Okei, šiaip visai nemažai čia hitų jam reikia, kad jisai mirtų. A, kur dabar mes einam? Break the lock using the gen pipe. Okei. Ai, tiksliai, taigi yra ta spina. Tai jaučiu, su šitų įrankiu mes dabar galėsim sulaužyti ją. Šito bendi. O, koks garselis. Va, bendi. O, da, čia kažkokie dalykai. Gerai, grįžtam atgal. Čia, kažin, yra tie pašlemykai ar ne? Kaip ir nematyt pašlemykų kol kas. O, what the fuck? Ne. Atsiknis, o tai jie trysia, ką man daryt? Atsikniskit! Jesus Christ, dinkit! What the fuck? Iš kur jie čia trys atsirado? Iš protėjo, bičiai. Palaukit, gal aš galiu sugriauti šitą sieną dabar? Galiu tave sugriauti? Galiu, okei. O siena? O! Okei, čia slaptas kambariukas kažkoks? Kas čia yra? Barelės negaliu sugriauti, radau kažkokį toolkit. Batarkį, kas pintelė gero. Raštelis, ši vieta turi magijos. Aš noriu matyti pabaigos. Oh my god, kas čia vyko? Sumuštinis, okei. Suvalgysim tikrai. Dar viena siena. Oh my god, čia ofisas kažkoks. Tas Wilsonas, jis visur. Jo, Wilsonas toks jau yra. Ir tuo pačiu jis niekur. Aš nežinau, kaip jis tai daro. Tai košmaras. Kas jeigu jisai mano mintyse? Kas jeigu jisai girdi mano mintis? Ar gali mane dabar girdėti, Wilsonai? Nu, žodžiu, čia kažkoks Wilsono fanas. Čia to Wilsonai. O kas čia per kambariuks? Čia dar kažkokie sienelį. Batarkiai. Ai, važiuokit čia į valgyklą, kur praeitą kartą slėpėmės. Tai aš jaučiu ten net neinu. Va, čia dalykai kažkokie. Čia durys. O, šūdas, kaip įsigandau šito bičio. Užsidarau. Gerai, aš tiesiog einu laužtą spiną, kurią mums reikia laužti. Dar čia pora batarkių. Nėra labai aišku, kam mums tų batarkių reikia. Gerai, aš tikiuosi, kad čia tų šūdžių daugiau mėlynų neatsiras. Šlepsiu. Laužiu spiną. Užeinam į vidų. Okei, bendis visur. Nelabai čia jauku. Šito bendį. Okei, galiu sunaikinti bendžius.
daug saugesnis jaučiuosi. Čia kažkas. Okei. Okay. Čia matau svirtis, kas bus. O, šūdas čia kaip nefaina. Užeikime, vis tiek reikia eit. Kas vyksta? Kas čia veidai? What the fuck? Kas čia įvyko? Čia tau bala. Fu, bloga bala. Šitą garsą neskleidžiu. Ai, skleidžiu. Ok, work hard, work happy. Gerai. Turim dar vieną batarkę. Ir čia durys, kuriuose mūsų tikrai kažkas lauks, ane? Kas ten parašyta? You don't have to kill me. Oh, what the fuck? Ar man bėgt? Ką jis uždaro? Ar jis rodo, kad mes neturim jo užmušt? Gerai, jeigu tu draugiškas, tai man nereikia. Kas čia vyksta? Davat banish. Ai, nu aš galiu su savo galiom kažkaip juos iš nugaros sunaikint. Ir tai man duos gyvybių. Gerai, prieinu atsiklo. Turiu prisėlinti iš nugaros. Ir sukišu juos atgal į balą. Okei, okay. Ir gaunu gyvybių. Gerai, visai nice. Jau turim du būdus, kaip galim kovoti su priešais. O, dar kažkoks dalykėlis. Dar čia kažkoks dalykėlis. Šiaip aš vis dar nesiaiškinau, kaip man reikia valgyti maistą iš inventoriaus. Ir kiek skaičiau jūsų komentarus, tai niekas apie tai neparašėt nieko. Kažką prigaliu. O, sneksas. Okei, okay, pavalgiau. Čia kažkoks nenaudojamas dalykas, kas čia gero. Tušės pintelį, supratau. Laužiam dar vieną grandinę. Žeinam čia, tikrai nekrypi čia. Ok, Bendy, tave sulaužau, tu man nepatinki, kas čia? Giant card required. Ok, mums reikia kažkokio giant cardo. Galiu šitą Bendy sulaužyti? Galiu. Ok, laužom visus Bendžius. Kas čia? Aha. Tai mums find a way across the bees. Aha, mums reikia apei tą bees kažkaip. Kas čia? O, vežimukas, palaukit. Aš galiu. Ai va, jaučiu, čia mums reikės eit. Šaika? Ta spintelė juda. Ji tikrai judėjo. Va, matyt? Ar aš turėčiau ją atidaryt? What the fuck, kas čia toksai? Eik šik. Ar galiu aš tai užmušt? Ar galiu užmušti iš tave? Išeik, pagausiu. Jis pabėgo atgal į spintelę. Jo, tai į tą spintelę mes nelysim. Tas tikrai aišku. Gerai, bet čia tai tikrai jaučiu reikia lys, nes tas važimukas nebereikalo ten buvo. Užeinam į vidų ir čia turim svirtį. Palenkiam svirtį. Ateina kažkas. Kas ten ateina? Ai, ten tie mėlyni šlepsiai. Bet tai va, to vakčių daug, aš mažai gyvybių turiu, aš jau visų, nes... Ai, jogi, aš galiu iš galo jiem prisėlint. Bet jeigu jie trys bus, tai bus labai sunku tai padaryti. Gerai, reikia kažkaip prieš to prisėlinti ir jį sunaikinti, kad gautume gyvybių. Jis eina į tą pusę, jeigu aš einu paskui jį. Kažkai pamatys? Aš greitai. Aš labai greitai, nepamatyk, maldauju. Greičiau. Okei, lysk į balą. Jo, minus vienas. Dabar čia reik biškį pasislėpti jaučiu. Bet aš nematysiu nieko. Einu čia greitai. Gerai, ta bobikė eina kažkur. Bet tu pak išdarnėjasi. Ne. Aik šik. Šetau. Ir šetau. Ir dar še. Okei, man mažokai gyvių liko. Kiek dar šių ateis? Viena ateina. Jeigu aš čia pritupsiu, kažinai matys mane? Pamatė. Mirk. Aš mažai gyvybių. Okei, spėjau.
Bet blema, man gyvybių tai centai, visiški centai. Žodžiu, tai aš per čia niekaip neperšoksiu. Mum kažkaip reikia eiti aplinkui, jaučiu per čia gal. Aš čia per muziką. O čia dar gyvena tas? Okei, aš vietoj tave šiandien lyšiau. Tu matai, koks ten padaras sulindo? Kas čia gero? Aha, kažką čia radau, kas čia? Eat, o, labai gerai, pavalgim biškį. Exchange? Ką exchange? Turiu visko, ko reikia. Čia, ai va, gen card, labai gerai. Visio, pasiėmiau gen card. What the fuck, kas čia? Įdedam bateriją. Ir čia kažkas, gen trašo. Gal aš čia galiu kažkaip savo vamzdį upgrade'int? Kaip man tai padaryt? Unlocked upgrades, jokių nėra, bet čia aš per escape'ą. Šito aparato kaip ir nieko negaliu daryti. Nu gerai, tarkim. Tos durys gazina. Laukit, tą gen kardą aš čia galėjau panaudoti, ką aš čia gausiu iš jo. O, man gal va tapo. Pinigėlių nemažai, okei, okei, okei. Jo, okei. Kažką čia gavau iš jo. Gal dabar galiu iš to panaudoti? Ne, lyg ir negaliu. Nu gerai, einam į šitas creepy patalpas. Nebaisai, aš ten noriu eit. Aš šitus tai sulaužysiu, man jie nepatinka. Jie žiūri į mane. Kas čia? What? Kas čia? Ai, čia jaučiu, kai turus darė, čia vesdavo žmonės. Papasako turbūt, kaip piešia. Garso kambarys, o kaip įgarsina filmukus. Montuoja filmukus. Nežodžiu, čia nelabai įdomu, ar mes galim nueiti tenai. O, Vilsonas, sveikas Vilsonai. Ar mes galim praeiti čia? Negalim. Čia irgi nieko negaliu padaryti. O, mirkit. Dar pasakoja kažką, tegu pasakoja, okei. Jaučiu lendom į šitą creepy dalyką, kur man nelabai nori įsilysti. Šitaip atrodo, lyg mus kažkas suvalgys tuoj. Ai, čia kambariukas jau iš karto, okei, gal tada nieks nesuvalgys dar. O, sumuštinis, dalykai, čia visko prisirenku, okei. Ir čia turim kažkokį raštelį. Mūsų final dienos jau čia, žmonės kraunasi daiktus į dėžes. Man tik reikia išsaugoti rašalo mašiną saugę šitam chaose. Tai yra raktas į tiek daug atradimų. Okei, dažų mašina yra raktas į daug atradimų. Čia randam pinigėlį, labai gerai. Ir kažkokias virtelės, security lock. Kažkas atsidarė, spėjo tos durys. Embiškai creepy, ar tikrai mums ten reikia eit? Main studio, okei. Lemba čia į apačią, eidam, mums sakė, ta moteris ne... What the fuck? Šaika? Čia fucking bendis, fendis, kendis, dendis, dendis, dendis. Mum ta moteriškai sakė prie jo nesartint, ar aš turėčiau eit prie jo? Man truputį neramu. Nu tik to bendi. Kol kas atrodo mielas, bet kuo mielesnis, tau baisesnis. Ta išmokom iš savo žaidimų. Na kai jisai šypsosi. Čia tau. Ne. Kalbėtis. Bendi. Jis atrodo visai cute. Bet jaučiu, jis pavirs demono, ne? What? Jis verkia. What, kokia šia buvo? A dabar jis supyks ir mūsų nužudys? Mūsų galios kažkaip jį nuskriaudė. Kur tu čia nubėgai, Andy Fendi? Jaučiu čia esi nuėjo, ar aš galiu čia įlyst? Negaliu. Okei, tiek to tada. Šitus tai sunaikinsiu, man jie nepatinka kaip jie mane žiūri. Kas čia? L, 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 L ir L. Okei. No visitors go away. Nesibelsti. Ar mes turime eiti ten, kur parašyta nesibelsti? Okei, mes pasibelsim į ten, kur parašyta nesibelsti. Is that you, Phil? Ah, koks Phil? I told you I'm not opening the door until you bring me my pictures. I drew them. I want them back. Dėl vat, o tai jisai neblogis, mums nereikia jūsų naikint. Dar kartą pasibelsiu. You can't come in until you bring me my pictures.
Ok, supratau. Mums reikia surasti jo kažkokias nuotraukas. Kažkokias virtis gal yra? Ne. Ai, va čia durys. Ok, labai keistai tas durys čia vyksta. Neišlys koks padaras. Mhm, tikrai ne creepy čia. O, eik tu sau. Jau maniau čia kažkoks. Jo, tikrai nešlanki pompa. Galiu sulaužyti dėžę? Ai, galiu apieškoti dėžę? What the fuck? Čia kažkas naujo. Gerai, tu čia pumpuok tą savo rašalą. Aš prie tavęs nelendu. Čia turim duris. Ok, durys atsidaro. Kas čia yra? Čia irgi skylė. Aš šiaip matau vieną šytinimą. Jeigu aš čia nušokčiau, man atrodo, aš to baloj prisikelčiau. Bet tada kaip aš čia išeičiau? Ar mum verta čia šokti? Jaučiu ne. Gent. What the fuck? Ai. Žiūrėkit, gal dabar galiu paupgradinti savo gen pipe? Ne, negaliu. Nesuprantu aš kaip tu inventorium naudotis. Ne kaip valgyti, ne kaip čia upgradinti kažką. Eikime tada į šitą creepy tuneliuką. Čia tokie vibai, kad mus gaudys kažkoks voras vėl. Kaip per FNAF'o. Ar per kur ten? Per popį gal? Kada čia baigsis tas tunelis? Ok, kažkur išlindau. Kažkur išlindau. Turime... Turime... Nuaužys... Kas čia bus? Ink demon. Ar man bėgt? Bendi. Juk mes draugai. Aš netyčia. Aš tikrai netyčia ten tau sužalojau. Va. Oh my god. Ar mes tikrai... Va, vaikštų. Oh my god. Čia jau tikras Ink Demon. Nežinau ar bendis, bet Ink Demon tai tikrai. Oh my god, kaip aš nenoriu čia eit. Ir vėl į tokį tuneliuką. Aš begėdis vaikas. Lukas būsiu, o tu? What? Kas čia vyksta? Mum reikėjo neiti į apačią. Mum ta moteriškė sakė neiti į apačią. Kodėl mes einam? Kas čia? Kas čia per antukį? Kokia creepy antukį? Padėk tu ją. Padėk tą antukį. What the fuck? Memories? The what? Rubber duck. Nu gerai, random antukę. Keliaujam toliau, bet čia tas monstras jaučiu tuoj mus pradės gaudyti, ne? Kas čia? Pirtis. Biškį kitok, kodėl tu ten žiūri? Nežiūrėk tenai. Oh shit. Aš nieko negaliu padaryti. Bėk, moteriškė. Oh my god. Oh my god. Čia tikras Ink Demon. Jis panašus į bendį, bet čia ne bendis jaučiu, a ne? Oh my god, bėg, kodėl tu stovi? Bėg! Ink Demon. Jo galios begalinės. Jis pilnai blogis. Būk pasiruošęs jo atsiradimui ir slėpkis po pirmo įspėjimo. Jeigu būsi atviroje erdvėje, jis tave suvalgys. Oh my goodness. Ar man jau slėptis? Pasislėpiu čia. Pasislėpiu čia, sakiau. Kaip man žinot, kada jis ateina dabar? Kas čia per garsas? Jaučiu šitas garsas kažką reiškia, ne? Kai garsas yra, man reikia slėptis, kai garso nėra, aš galiu vaikščioti, jaučiu. Right? Jo, va, baigėsi garsas. Paplaukit, kur mes esam? Location Animation Alley. Jo, tai mums čia reikia surastas nuotraukas, kad galėtume nueit pas namėlino bičą. Nuotraukos, nuotraukos, gerai ieškom. O, vieną radau. Paimu. Pasislėpiu biškį, kol garsai baigsis. Gerai, kaip ir garsų nėra. Bandom keliauti, sveikutis. Kas čia per aparatas, galiu paspausti? Negaliu. O ne, garsas. Slėpkis! You were born from it. You belong
okay, man šitas žaidimas jau nebepatinka. Visi monstrai buvo baisūs, bet šitas kažkoks iš viso nesveikas. Kur man reikia eit, kur man reikia eit? Nematau šiokių nuotraukų, bet radau kažkokį dalyką. Tave sulaužysiu, nepyk. O, kažkoks paveiksliukas. O, šūdas, o, šūdas, o, šūdas, slėpkis. Aš tikiuosi, kad mes jo neprisišokėm čia dabar. Viskas gerai, ane? Kiek mums tų paveiksliukų reikia surast? Bandau lysti į ventą. Jeigu viskas gerai, man atrodo, ventuose jisai turėtų mūsų nepasiekt. Right? Gal escape rašo kiek reikia? 1, 2, 3, 4, 5 liko. Ok, garsas baigėsi, bandau išlyst. Yra kažkokios durys, pina. Čia galėsim pasislėpti į ką, ok. O čia? Čia gal rasiu kažką? Ne, nieko nerandu. Kas čia? Exchange. Ką aš gausiu? Create Gen card. Neturiu dabar dalyko šiam. Laužau už tą spyną. Čia svirtis. Ar jam mes tikrai norim palenkt? Durys atsidaro. Okei. Okay. Taigi visi. Atėjau su tai, ką. Čia dar vienas tas vamzdis. Palaukit, mes čia buvom. Ai, žiūrėkit, mes čia grįžom. Ok, tai mums reikia dar atgal. Mes dar nesurinkom visų paveiksliukų. O, my god, čia tik ateinu ir vėliau tas monstras vaikšto. Kažkokį labirintą iš tų ventų, what the fuck. Dar 5 paveiksliukų reikia. Kažkoks stogas kažkoks. Aš palauksiu, kol dings garsas. Ar galiu dėžę apieškot? Galiu. Nieko nėra. Ok. Įtariu, kad mums čia nereikia. Nu gal čia. O žiūrėkit, čia tunelis yra kažkoks. Jaučiu, lendu į tą tunelį. Ok, įlindau. Čia negaliu nueit. Vėl garsas, čia irgi negaliu nueit. Čia jaučiu tik pasislėp galiu. O, radau dar kažkokį kambariuką. Už čia. O šūtas garsas. Kavojamas. Kiek čia daug tų ventų, what the fuck? Kažkoks buteliukas, galiu pasim buteliuką? Ne. O kas čia? Bilas šneka. Bilas Dantonas. Biški beprotis. Žodžiu, eina išikt, man ir taip čia baisu, nereikia dar bepročio, kur išneka. Jeigu baigėsi garsas ir bandysiu išlyst. Ok, išlendam. Matau paveiksliuką, labai gerai. Bet įtariu, kai jį paimsim, mus pradės iš karto gaudyti, čia kaip Slendermenas koksai. Čia bičas guli, galiu apieškot bičą? Negaliu. Paimu, bėgu. Autosave, ok. Dar vienas paveiksliukas, ar nebus dabar čia labai... Aš gal čia galėsim slėptis, ok. Oba, laba. Greičiau. Oh my god. Ok, pasislėpėm. Ar sumažėjo? 1, 2, 3, 4, 5. What the fuck? Tai mes renkam paveiksliukus, bet jie mums neužsiskaito. Gal aš netų ieškau? Tuos eventuose čia irgi nejauku būt. Kas čia vyksta? Ok, dabar jau biškį bijau. Atrodo, kad jisai artinasi. Kur čia išlendom? Ant stogo. O tai mes čia nebuvom ką tik, mes čia ką tik buvom. Ai, nežiūrėkit, gali ir čia nušokt. Bet ar aš turėsiu kur pabėgt? Turėsiu. Įlendu iš tą ventą. Bet mes jau visur buvom, what the fuck. Aš jau nebežinau iš tikrųjų kur eit mums. Va čia nebuvom, bet dabar bijau laužyti. Ai, yra kur slėptis, gerai. Laužau. Kodėl nelūžta? Kodėl nelūžta? Bandau dar kartą. Nelūžta, what the fuck, aš matau paveiksliuką, bet kaip čia patekt? Ai, važiuokit, jaučiu, reikia ant antro aukšto, čia kažkaip papul per ventus, jo. Okei, bandysiu papul per ventus tada. Okei, lygtais papuoliau, ar ne? Ne papuoliau. Aš čia kažkur kitur visai atėjau. Palaukit, aš žinot ką, aš pabandysiu grįžt. Gal man tuos paveiksliukus išeis padėti į vaikštus plakatus. O, va vienas, du, trys, keturi,
Vieno trūksta, mums tik vieno trūksta ir aš žinau, kur jisai yra, tik tai neįsivaizduoju, kaip ten patekt. Okei, va tas paveiksliukas yra tenai paskutinis, bet kaip ten papult, kažkaip per viršų jaučiu, kažkaip per ventas, bet kaip. Ir tikrai buvo ne šitie ventai. Nors plaukit, iš tos net nelindau, vienos lindau, ar šitie patys. Ne, čia kiti. Okei, pabandau per čia. Galbūt čia bus paskutinis paveiksliukas, tai gali būti, kad jisai mus iš karto bandys suvalgytas demonas. Gerai, reikia pažiūrėti, kur slėptis, čia slėptis. Okei, čia paveiksliukas. Nusileidžiu. Paimu batarkę, paimu šitą ir slepiuosi, greitai, greitai slepiuosi. Oh my god, oh my god, oh my god. Labai creepy padaras, žiauriai creepy. Gerai, ir man atrodo, aš žinau, kur išėjimas. Turėtų būt va tenai, jeigu viskas gerai. Ir dabar mes turėtume galėti nuėti pas tą bičą. O. Prašau. Aš pasislėpsiu čia. Okei, gal jis nieko nedarys. Padedu paskutinį paveiksliuką. Tai what the fuck, tai aš tą atnešiu paveiksliukus, o tu mušiesi, šūdžiau tu. Tai kam aš jų ieškojau, jeigu mes jį tiesiog nužudėm? Nieko nesuprantu. What the fuck? Nobody wants to see my pictures. Okay. Manau, kad šį kartelį čia ir užbaigsim. Pratęsim sekantį kartą. Labai ačiū, kad žiūrėjot. Nepamirštum įvertinti šito video. Jeigu žinot, kaip reikia valgyti tą fucking maistą iš inventoriaus, parašykite komentarus. Nors gali būti, kad aš jo net neturiu inventoriui. Aš nelabai suprantu, kaip čia veikia dalykai. Ir dar, jeigu žinot, kaip aš galiu paupgreidinti šitą lazdą savo, tai irgi būtų labai gerai, kad rašteltumėt. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir kaip visada, iki greito. Atete. Nebūtos banalus Tai mano miestelis Pilnas šešaikos visada gėlių kiemelis Antrukį, šeštukį, penktukį, septintukį Alkinų malšins tik jurgą geltonukį Šimtaštukų pas mane, ne, ne, ne